8 paras važiavom. Yes, that's the interrupt. Oh, exactly. Vadinamų komersantų. Jie važiuoja į Lenkiją. O, jūs galite, jūs galite pasakai, jeigu tu atrodo, kad tau pavyks parvažiuoti, tai kaip sakyti. Tai šios dienos laiko. Taip, šios dienos laiko. O kokia kalba čia? Padėtis, kad aiškiai jie dabar buvo Jugendhostel ir jie dar išėjo. Tai kitaip sakant, Taip, skaidamas ar kas bus, tai sakai pakankamai patogu. Ne, tai tada žinai, tada vis tiek, kitas nesvygai. einam. Tai čia taip faktiškai paima kiekvienos skirtingos redakcijos. Tai čia viskas nustatyta, kas kuriuo metu turi būti. Tai dabar rytą tai mažiau veikia, bet pavyzdžiui jau 6 valandą vakare, tai kiekvienas ištisai varinėja. Tai čia nurodoma, kur kaip kas kada. Ir čia tos mūsų parengtos programos tada yra siunčiamos arba kur nors į Vokietiją, arba į tos siųstuvai, kurie Vokietijoje, arba Ispanijoje ir Portugalijoje. Tai čia, pavyzdžiui, čia ta prasme yra savotiškas centras to žinių perdavimo. Pavyzdžiui, 1 minutė su puse, nustatytas laikas, tada duodam signalą, pereina mikrofoną studijoje, tai tada tiesiai eterį skaito ir tada tęsiasi. Ir valandą žinios, 15:10 kažkas kitas ir taip toliau. Vėliau vakare, tai kaip pavyzdžiui mūsų valandinė programa ir taip toliau. Ir čia viskas pagal programą. Viskas pagal programą. Kompiuterinę programą. Tai čia nesudėtinga, bet yra aiškiai sudėtingiau kitu. Tai faktiškai didesnė dalis yra kitų, ne taip įrašymai iš anksto ir ta prasme mums šiek tiek patogiau, bet yra taip būta, kad pavyzdžiui kaip nepriklausomybės paskelbimo dieną mes baigėme rekorduoti, padarėme 2 variantus, paskelbė ar nepaskelbė, nes kaip tik tuo metu. Ir paskutinė minutė, kai jau uždėjome ryte, tai tik tada galėjom spręsti, kurią gauti, nes gavome teleksą pranešant, kad vis dėlto aukščiausiai taryba priėmė nutarimą. Tai taip, kad kartais yra nors įrašyta, bet kartais yra įrašoma vos 3-4 minutės prieš einame į Vis tiek šviežia. Taip, stengiamės. Bet aš dar parodysiu čia dar. Skyrius Prahoje, turime Varšuvoje, Budapešte, turim korespondentus beveik visuose didmiesčiuose. Tai čia jie tada pasiunčia pranešimą, čia viskas įrašoma, užrekoduojama, kaip sakoma, ir tada galima pavartoti. Tai čia irgi visi tokie korespondentai. Nes mūsų tai trumpos programos, tai pavyzdžiui, Rusija 24 visą parą, Vengrai bent iki šiol 19 valandų į dieną, Lenkai irgi. Nors pažiūrėkim, kiek Vilniaus ten niekas nevyksta, tai jie tas pačias žinias kartoja, tai čia ne tik Vilniaus problema. O kiek žmonių dirba lietuviškoje? 11 žmonių. Tai dabar yra šiek tiek redakcija padidėjusi. Ilgą laiką buvo 7-8 žmonės, tai buvo gana sunku, todėl turėjom daugiau tokių skaitimų ir kitos medžiagos, nes valandinė 8 žmonės ar 7 žmonės, atsižvelgus dar kiek atostogų ir lygos ir taip toliau, tai buvo neįmanoma. Tai dabar tik tai galime taip truputį normaliau dirbti.
the problem is with the plan proposed switch to associated. Bulgarijos. Čia faktiškai beveik visos pagrindinių žinių agentūrų pranešimai ateina. Ne tik tai žinių agentūrų pranešimai, bet yra, pavyzdžiui, yra tokia kompanija FBIS, kur klausosi pasaulio radijo laidų ir parengia tokias trumpas apžvalgas, net ir tą pačią dieną. Taip, kitaip sakant, kad gali būti, kad Lietuvos aukščiausioji taryba pradeda posėdžiauti 9 valandą ir jau ryto sesijos santrauką anglų kalba jau gali gauti 1 valandą. Eltos tai čia negauna. Gal čia mūsų kaltė. Ir čia visą dieną čia ateina šitą medžiagą, tai čia tik tai dalis. Tada taip pat į šitą pastatą ateina arti 1000 laikraščių arba žurnalų. Kitaip sakant, ir iš Prancūzijos, ir iš Vokietijos, ir iš Amerikos. Tai kai yra reikalas skubus, tai mūsų korespondentai faksu, pavyzdžiui, iš Paryžių, peržiūrės Prancūzijos laikraščius, tie, kurie apie Tarybų sąjungą arba Rytų Europą, ką nors rašo, tie straipsniai to jau bus faksuoti, kad būtų galima tą pačią dieną vartoti. Tai kiekvieną dieną yra parengta ką? Dėl tų eilinių laidų, kurios remiasi centro pateikiamą medžiagą, tai gal yra kokie 200-300 pranešimų. Šitoks punktas. Popierių ir rinkis, ką nori. O kaip lietuvių tarnybai, ar lietuviškai lietuvių korespondentai kokie nors? Lietuvoje? Ne, vakarų Europoje. Vakarų Europoje, tai ką, mes turime tokių šiokių tokių korespondentų. Mes dabar mėginame, jau turime žmonių, kurie, pavyzdžiui, mums pranešė, jei atvyksta kas nors į Paryžių arba į Londoną, tai kartais mes patys mėginame susirišti, o dabar jau esame susitarę su didesniu skaičiumi žmonių, kad jie mums parengtų pranešimą. Mes paskambinam jiems, įrašome, turime tą įrašymo aparatūrą ir pavartojame. Tai mūsų tinklas dar kol kas gana kuklus, bet suma sumarum ne taip blogai. Tai pavyzdžiui, kai keliauja arba Prunskienė, arba Landsbergis, arba koks nors kitas Lietuvos veikėjas po užsienį, tai aš manau, kad mes bent po Europą, tai mes surenkam daugiau žinių ir greičiau, operatyviau negu kitos agentūros. Mes tam esam pastebėję, kad, pavyzdžiui, Tiesa ne kartą yra perspausdinusi, ką pranešame. Tai čia, matai, ateina, tai, pavyzdžiui, šito FBIS. Ateina šitas, pavyzdžiui, dabar čia kažkokio, čia tai jau senas straipsnis, visus šitus peržiūri ir kas jų nuomonė yra svarbesnė, tai arba padaro kaip žinią, arba kokią nors kitą formą panaudoja ir viską įrašo čia į kompiuterius. Ir tada kompiuteriai tiesiai permeta į mūsų teletype mašinas, kad tuo pačiu metu visus redakcijas gaus. Tai taip, kad į dieną šitas punktas. Ir tada tą prasme reikia rinktis. Mažiau daugiau. Turime labai daug teisės, kad rinkti kasdien. Šios dienos laikraščiai. Šios dienos pradžioje. Tai su Estai permeta į Helsinkį. Ir tada Helsinkį mūsų Estų redakcijai. Lietuviai mes neturime tokių palankių sąlygų šiuo atveju. Galėtų permeti Miuncheną. Taip, ne, kad yra sunkiau, nematai, tas visas yra, kad yra daugiau, yra problema, kad ryšių problema. Dabar dienos metu kartais net eiliniai telefonų ryšiai užtrunka 2, 3, 4 valandas. O kadangi yra geresnis ryšys tarp Helsinkio ir Estijos, daugiau tų linijų, tai tada, kai jau pasiekia Helsinkį, tai paskambinti iš Helsinkio į Miuncheną yra tas pats, kaip skambinti iš vienos Helsinkio dalies į kitą. Tai taip, kad mes turėsime Tokį laisvų trumpą bandymą. Tai
visą šitą. O jisai čia priėjo, dabar gali pakalbėti. Alio. Alio? Taip, girdžiu dabar. Aš nežinojau, aš jau galvoju, per daug tų visų komentarų yra. Gerai. Taip. Tai ar norit, kad permesčiau? Ir tada buvo dar spaudos apžvalga Jokūbino. Gerai. Tai aš tą mėginsiu padaryti. Kuria prasme? Taip. Gerai, aš tada mėginsiu permesti, po kokios valandos kitos. Taip. Dabar čia aš nebuvau, Sauliusevičius jau įskaitė savo pranešimą. Ne, jis neskaitė. Maskva, taip, oi, taip. Tik dėl to mes įrašėm šitą valatką. Gerai. Taip. O gerai, tai tada mes turim savo žmogų Maskvoje, tas dar geriau. Pasakykite tik tai Audriui šitie, kad rytoj turbūt su juo kalbėsiu, bet Paleckiukas sakė, kad iš Štutgarto negrįš iki rytojaus. Bet aš tada vis tiek Audriui šį vakarą turėtų grįžti. Taip. Leiskime man sekundę dar įjungti aparatą, patikrinti įrašą, gerai? Sėsti ir padaryti. Tai dėkoju ir tada, kaip sakiau, pasiūsiu kada galėsiu, bet po valandos kitos. Gerai, ačiū, sudėl. Čia tai kokio ilgio buvo Saulė? Žinai, čia yra kokio apie 10 minučių. Apie 10 minučių visokio teksto, bet ten daug ką karpyti reikia, nes jis ir kosėja ir užsikerta ir viską. Taip, tai matai, kas karpynas. Tai va, aš nežinau, aš tai iš tikrųjų nelabai galbūt kiek tai daryti. Taip, žinau, čia tas. O jisai, matai, pasisiūlė tada pats gelbėt padėtį ir improvizavo vietą iš vadovų. Tai reikės man išklausyti. Girdžiu? Tai gal tada bandykit. Gerai. Vienu metu, bet būdami skirtingose pasaulio kraštuose, du Lietuvos politiniai veikėjai prakalbo apie sunkią Lietuvos laukiančią žiemą. Pasak Uokos, kuris viešėjo Jungtinėse valstijose ir sekmadienį davė interviu Laisvai Europai, jei demokratinės jėgos nesilaikys šią žiemą Rusijoje ir Lietuvoje, kitąmet visi procesai vyktų kur kas sparčiau ir lengviau. Ta patį vakarą Lietuvos Respublikos vicepremjeras Pozovas, kalbėdamas per Lietuvos televiziją ir prisimindamas premjerės ir savo susitikimus su Sovietų Sąjungos prezidento tarybos nariais Jakovlevu bei Primakovu, dėstė, kad Maskvai sunkiausias etapas jau praėjo. Gorbačiovas po vasaros sutrikimo atsigavo, jis pamėgins prispausti nepaklusniuosius, tai yra atsisakančius sudaryti naują sąjunginę sutartį. Ta Lietuvos aukščiausioji taryba pareiškė praeitą savaitę. Ir tai turėtų įvykti dar paskutinį šių metų ketvirtį, kai nebebus užtikrinami tiekimai Respublikom. Spalis yra pirmasis šio ketvirčio mėnuo. Praėjusią savaitę Mažeikių naftos perdirbimo kombinatui keliom valandom nutraukė naftos tiekimą. Panika benzino biržoje pasikartos. Tokioje akivaizdoje Lietuvoje toliau klostosi įvykiai. Šeštadienį ir sekmadienį Vilniuje buvo susirinkę Lietuvos miestų ir rajonų savivaldybių deputatai. Lietuvoje reikia siekti susitarimo, o ne konfrontacijos, pareiškė Vytautas Landsbergis, kalbėdamas šių deputatų suvažiavime.
Lietuvos sąjūdis valdybių deputato veiklai koordinuoti, iškylančiam problemom aptarti, o taip pat santykiams su Respublikos valdžia išsiaiškinti. Tačiau vyriausybės kritika prasidėjęs suvažiavimas jie ir baigėsi. Lietuvos ministrė pirmininkė Kazimiera Prunskienė, kalbėdama suvažiavime, sakė, kad į Lietuvą nereikėtų žiūrėti tik kaip į savivaldybių sumą. Premjerės nuomonė, dabar kiekvienas skuba pirmas surasti kaltus, kad nebūtų apkaltintas pats. Jau antroje suvažiavimo rezoliucijoje, o iš viso jų buvo priimta beveik 20, reikalaujama, kad vyriausybė viešai paskelbtų Lietuvos Respublikos kaip nepriklausomos valstybės ūkio reorganizavimo programą, taip pat kreditų gavėjus, jų dydį, sutarčių su kitom Respublikom tekstus, o taip pat vyriausybės išlaidas ir taip toliau. Debatai kilo dėl Kauno miesto tarybos deputatų pareiškimų. Rugsėjo 13 dieną šios tarybos deputatai priėmė pareiškimą, kuriame pareikšta, kad ministrų taryba vykdo pražūtingą Lietuvos Respublikos nepriklausomybės politiką, po kurios vėl buvo balsuojama. Rastas kompromisas. Žodis pritardami buvo pakeistas į atsižvelgdami. Balsuojant už šį punktą, niekas balsų neskaičiavo. Pirmininkaujantis Lietuvos Sąjungos Seimo tarybos narys Alvydas Medalinskas, komentuodamas šią rezoliuciją, jos atsiradimą pavadino problematišku. Labas, Kęstuti. Žiūrėk, aš turiu klausimą. Ta tavo, ar galime persiųsti atgimimui tą spaudos apžvalgą, kurią davei vakar? Buvo pasiūlymai priimti rezoliuciją reiškiančią pritarimą Laisvės lygos akcijai. Priėmus rezoliuciją faktiškai būtų išreikštas nepasitikėjimas. Tai sakyk taip ar ne? Gerai, tai tada ne. Gerai. Tai yra tik tiek. Apie tai suvažiavimo delegatus informavo aukščiausias tarybos deputatas Kęstutis Gaidžius, kuris paprašė delegatus atkreipti dėmesį į politinius Atsiprašau? Lietuvos ribų. Tai ir nurėmė, kad jokie rezoliucijos klausimai nebuvo priimti. Matot, kur susitinkam? Tikrai labai keista. Tai ką, jūs šiandien Vakar. vakar atvažiavote? Būna gyvenime. Kartais ir šį. Laukai, jūs vakar skambinote? Aha. Antrą seriją darysim. Ah, Jūs neturit kopijos šitos, ne? aš turiu. Turit viso filmo, ne? Aš turiu tas, kas buvo. Bet tik medžiagos, taip? Aš neturiu, aš turiu dalį medžiagos. Ai ne, tai filmą mes. Taip, ir mačiau tą filmą, reiškia, tai kopiją, kuri buvo per televiziją. Ir bus čia ne Siaurusevičius, bet Valatka. Patsai. Rimvydas Valatka. Kaip atgimimo vyriausias redaktorius, Rimvydas Valatka praneša apie tą. Tokių įdomių, reiškia, tokių daug. Aš labai entuziastingai kaip tik parašiau laišką jam, kad man labai patiko medžiaga. Ir galvoju, kad iš to. Man atrodo, kad medžiaga įdomesnė negu montažo dalykas. Gal jis nesugebėjo jos apvaldyti. turbūt. Deja, atsiprašau, bet man taip atrodo. Ne, Daug kodėl? įdomesnė. Jūsų ten medžiaga buvo nepaprastai graži. Tokių užuominų, įdomių, tokių visokių užvedančių visokių minčių. O tas toksai, nežinau, konceptualiai neįdomus. Tas aiškiai, tas kunigai, ten nieko tokio, žinai, Gerai, labai paimsime tiesmukiškas toks, video. iš pažinties. Jau mačiau, 4 minutės ir viską kitką, kuris apie tą pranešė, daugiausiai apie tą. Bet žinai, nu, tai čia yra kūrybinis dalykas. Suprantat, jisai daro trečią filmą, tik tai dokumentinį. O aš jau darau gal 30. Aš sakau, aš jam rašiau, kad man jūsų darbas taip atrodė aukščiausias klasės, tenais kadrai parinkti. Ir iš kitas kelionės, ten taip įdomi buvo iš tokių momentų. Flamenkė, stilistas, su kuriamis ten landžiam.
sakant, sesijų iš karto. Repeticijų, man atrodo, daug. Čia režisierius. Įspausdino specialius turiu. Atėjo Tai Donatą tai gerai pažįstu, jisai filmavo. Tai aš tai labai esu taip nenoriai įsileidžiu į repeticijas, nes vis tiek toks privatus momentas visada kažkiek tai. Kartais paskui, aiškiai, gailėjausi keletą kartų neįleidau, kur tokie buvo momentai, kur vertėtų gal užfilmuoti, tai tada nėra. Kai viskas kaip taip jauti visą laiką kameros dalyvavimą. Bet aš tai buvau ir kitą savaitę, kaip slavonų. Vikaras, Čia dar gerai, pasirodo pasisekė. Nes ten yra, mes stovėjom 4 kilometrų, o būna tada 8 kilometrų. ir įvažiuoti į Lietuvą. Važiuot irgi. Kas? Nepapietavo. Tai mes norėsime apsikalbėti, vis tiek programėlę tą susistatyti. Gerai. Pradedam 2 valandą. Antrą įrašą. Bet iš pradžių įskaito žmonės ten savo medžiagą, o paskui įvedimus, tai paskui Arba galėtum išti. Arba ką nors, čia ne bėda, bet pamatytum. Taigi jūs tik ta. Nors formalus susivienijimas jau ant nosies spalio 3 dieną, daug kas labai neaišku. Visas reikalas per ateinančius 10 metų gali kainuoti daugiau nei 3000 milijardų dolerių. Taip mano Vokietijos vyriausybės nariai, taip mano ir ekonomistai. Mokės Rytų Vokietijos valstybės įsiskolinimus. Tuo pat metu Bona turės skirti lėšų Rytų Vokietijos pairusios ekonominės struktūros atstatymui. Fabrikai, keliai, geležinkeliai, aerogriauti, o paskui atstatyti iš naujo. Kol tie darbai vyks, dabartinės Rytų Vokietijos gamyklos neįstengti Tarybų sąjungai tas prekes, kurias anksčiau tiekė Rytų Vokietija ir be kurių TSRS išsileisti negali. Tai kainuos dar kelis milijonus dolerių. Metais, kai Kolis atėjo į valdžią, jos eksportų paremtas ūkis nepaliaujamai auga. Jos pramonė moderni. Praėjusiais metais, kai Kolis atėjo į valdžią, jos eksportų paremtas ūkis nepaliaujamai auga. Jos pramonė moderni ir veiksminga. Jos privatūs bankai vieni iš stipriausių Europoje. O vakarų Vokietijos centrinio galo beveik minėjo kažką, kad jūs norit filmuoti ir žinias. Vakariečiai baiminasi, kad Do widzenia. Okay? dauguma šveicarų prisijungė prie atominės energetikos priežiūrų atominių elektrinių, kurios patenkina 1984 metų sprendimą, kuriuo atominės elektrinės Nu, tai dabar jau aš, žodžiu, baigiau savo. Tai aš nežinau. Gerai. Jau šrakė savo. Traukt. Einsim pajūriais, komariais. Šitas mano buina ar ne, Jonai? O tavo eina. Kalba laisvuosius. Mums ir nėra. Jūs nematėte, mes kažką filmuosim. Kas jūs būsit, nežinau. Mes iš Lietuvos filmą darome. O, Donata. Šitas. Kalba? Lenkijos Seimas po ilgų ir piktų ginčių penktadienio vakare. Laidoje. Premjeras Mazurieckis, kuris antradienį vyksta poros dienų vizitui į Ispaniją, laikraščiu El Pais sekmadienį perduos sprendimo.
prisipažino premjeras Mazovieckis per interviu Ispanijos dienraščiui. Mano yra Persų įlanka. Aha, tai pirmoji. 405. Latest development. Jo, ne, buvo 4.15. Šitas Tikrai? 4.15 Lenkija. A Lenkija 4.15? Užrašyk čia. Na. A, jo. Tai aš išeinu. Tada vakare pasimatys. Čia turi palaukti, tai šitas... Persų įlanka. Mhm. Čia paskutiniai įvykiai, tas trumpesnis. O aš užrašiau 4.15. Aš pirmą skaičiau Lenkiją. Kalba Laisvosios Europos radijas. Labas vakaras, mėlyjei klausytojai. Prie mikrofono Jonas Jurašas. Šio vakaro programoje, tuoj po paskutiniųjų naujienų, šios temos. Vėliausi įvykiai Persų įlankoje, atgimimo vyriausiojo redaktoriaus Rimvydo Valatkos pranešimas, Švedijos ministrų kabineto sekretoriaus įspūdžiai iš viešnagės Lietuvoje, Vakarų Vokietijos žurnalisto mintys apie Lietuvos žemės ūkio problemas, pranešimas apie Teisės aukščiausiosios tarybos šiandien priimtą ūkio reformų nutarimą, Ukrainos sąjūdžio RUH vadovo samprotavimai apie Respublikos nepriklausomybę, Lenkija rengiasi prezidento rinkimams, kiek kainuos Vokietijos susivienijimas, iš rytų Vokietijos besitraukiančių tarybinių karių problemos. Niks, kein Signal, ist lethargisch break. Nur Klausotės Laisvosios Europos radijo. Pranešimus apie padėtį Persų įlankoje apžvelgia Aušra Marija Jurašienė. Und dann schneiden bitte. I would like to check it whether there is a right script, okay? Because she wrote two. Aušra Marija Jurašienė. Irakas dabar grasina pulti naftą. Jo, aš vieną sakinį gali šakotis pradėti. Klausotės Laisvosios Europos radijo. Pranešimus apie padėtį Persų įlankoje apžvelgia Aušra Marija Jurašienė. Irakas dabar grasina pulti naftos telkinį. Parlamentas tokių balsų nutarė. Šitas pats balsavimas. Ne, aš jau Čia Laisvosios Europos radijas. Pasiklausykite atgimimo vyriausiojo redaktoriaus Rimvydo Valatkos pranešimo apie šeštadienį ir sekmadienį Vilniuje vykusį savivaldos deputatų suvažiavimą. Rinkom iš kitos pusės. Ūkininkom iš kitos pusės.
Klausotės Laisvosios Europos radijo. Šio mėnesio pirmoje pusėje Vilniuje lankėsi didelė švedų kultūros delegacija, kuriai vadovavo ministrų kabineto sekretorius Pieras Šory. Praeitą pirmadienį Stokholmo liberalų dienraštis Dagens Nyheter paskelbė jo įspūdžius, kuriuos čia pasakoja Augustinas Vėpla. Stavėti ir ką padėsi. Dabar kai bus toliau. Klausotės Laisvosios Europos radijo. Neseniai Lietuvoje lankęsis Vakarų Vokietijos žemės ūkio specialistas, žurnalistas Karlas Globė, dienraštyje Frankfurter Rundschau paskelbė straipsnį apie Lietuvos žemės ūkio problemas, pastangas jį pertvarkyti. Straipsnį perteikė Vytautas Mackevičius. Kaip tai? Tai tada gal tenais lauk manęs kur nors, a? Nu gal prie Hofgarten tenais. Žinai, arba galbūt mes sekmadienį sėdėjom. Gerai? Gerai? Šeštadienį. Perteikė Vytautas Mackevičius. Ir užrašyk man tada laiką. Und jetzt ist International Break. Cirius vėl esame vyresnio brolio šviesėje. Ir čia. Ir tada pažiūrėk. Ja, Klausotės Laisvosios Europos radijo. Tarybų Sąjungos ir Rusijos Federacijos prezidentai Gorbačiovas ir Ryžkovas dar kartą susidūrė akis į akį ant siauro tarybinės ekonomikos liepto. 2 savaitės trukusį prieštaravimą tarp radikalaus Šatalino ūkio reformų projekto ir atsargaus Ryžkovo plano šiandien bandė išspręsti TSRS aukščiausiosios tarybos priimtas kompromisinės planas. Rezoliucija, už kurią balsavo 323 deputatai, prieš 11 ir 56 susilaikė, pasisakoma už vieningą programą, kurios tikslas stabilizuoti ekonomiką ir žengti į rinkos ūkį. Radikalesnę Šatalino programą prieš tai priėmė Rusijos Federacijos aukščiausioji taryba. Abiejų programų autoriai skeptiškai vertina šios sintezės galimybės. Agentūra AP pažymi, kad po balsavimo TSRS aukščiausioje taryboje nebuvo plojimų. Entuziazmo nesimatė ir prezidiume sėdėjusio Gorbačiovo veide. Ši rezoliucija nutrauktų bolševikų revoliucijos ir diktatoriaus Stalino grubaus kolektyvinai veide. Prezidiume sėdėjusio Gorbačiovo veide. Prezidiume sėdėjusio Gorbačiovo veide. Pradžioje jo pertvarkos politikos tikslas buvo pakeisti centrinio socialistinio ūkio planavimą. Dabar jis nusprendė visiškai atsisakyti socialistinio ūkio dogmos, pažymi Vakarų žinių agentūra AP. Penktadienį dėl kvorumo stokos nepavyko balsavimas už šią rezoliuciją. Gorbačiovas nusivylęs kalbėjo, kad nebėra laiko kalbėti, galvoti ir eksperimentuoti. Pirmadienį popiet TSRS aukščiausioji taryba nutarė suteikti Gorbačiovui specialius įgaliojimus. 305 deputatai balsavo už, 36 prieš, 41 susilaikė.
Praėjęs savaitgalis TSRS bei Rusijos federacijos parlamentuose buvo audringas. TSRS ministras pirmininkas Ryžkovas, kovodamas prieš vadinamą Šatalino radikalų 500 dienų reformų planą, sekmadienį kreipėsi į TSRS aukščiausiosios tarybos deputatus, ragindamas atmesti šį planą, kuriam prieš tai pritarė Gorbačiovas ir teigė, kad Šatalino siūlomos reformos atvestų šalį prie chaoso ir paskutinės ūkio ir valdymo žlugimo ribos, rašo dienraščio Los Angeles Times reporteris Michaelas Parksas. Šalis psichologiškai ir organizacijos požiūriu nepasirengusi tokiam staigiam ūkio politikos posūkiui, per televiziją teigė Ryžkovas. Pakeisti tarybinio ūkio valdymą per 100 ar 500 dienų nerealu. Tokiems pokyčiams reikalingi metai, o ne dienos ar mėnesiai. Tarybinis ekonomistas Sabalkinas kolektyviniam mėnesiui nuo Hainbuke stebuklas. Iš ekonomiką gali išgelbėti stebuklas. Krizę pergyvenantys žmonės dabar tiki antgamtinėmis jėgomis, įskaitant ateiviais iš planetų, tikti svarbiausių rusų produktų bulvių. Kalbėdamas per televiziją Ryžkovas atrodė pavargęs. Jis ragino priimti nuosaikesnį ūkio reformos federacijos projektų. Tačiau jis įtaigojo, kad TSRS ateitį užtikrins stipri suverenių respublikų sąjunga. Korespondentas Ulinas. Jų straipsnį atpasakoja Saulius Kubilius. Šio Philadelphia Inquirer apžvalgininkui. Štai ką apie tai rašo dienraštis New York Times ir Reuterio agentūra. Prie mikrofono Aušra Marija Jurašienė. Prie mikrofono Aušra Marija Jurašienė. Lenkijos Seimas po ilgų ir piktų ginčų penktadienį vakare su... dienraščiui. Klausotės Laisvosios Europos radijo. Daugumai vokiečių karštas Ferdinando Krocmano straipsnis paskelbtas dienraštyje New York Times. Straipsnį atpasakoja Saulius Kondrotas. Zum Interview? Ja, zum Interview der 3 Minute. Priimti rezoliuciją reiškiančią pritarimą Laisvės lygos akcijai. Priėmus rezoliuciją faktiškai Vilnius, kuris paprašė delegatus atkreipti dėmesį į politinę situaciją už Lietuvos ribų. Ypatingai iš rajonų tai pajuto. Kartu su Prunskienės ir vicepremjero Ozolo kelionėmis į Maskvą ir susitikimais Jungtinių Amerikos valstijų ambasadorium Sovietų Sąjungoje Metloku su prezidentinės tarybos nariais. Šiandien regis turėtų įvykti susitikimas ir su Gorbačiovu, valstijų ambasadorium Sovietų Sąjungoje Metloku su prezidentinės tarybos nariais. Šiandien regis turėtų įvykti susitikimas ir su Gorbačiovu. Lietuvoje buvo ir daugiau įvykių. Lietuvoje, Lietuvoje, Lietuvoje. Jis taip pasakė, kad lyg Lietuvoje tas susitikimas. Ozolo kelionėmis į Maskvą Lietuvoje buvo ir daugiau įvykių. Vieną iš jų norėčiau pažymėti, tai trečios frakcijos atsiradimą aukščiausioje taryboje. Jos vardas Sąjūdžio nuosaikiųjų radikalų.
6 žmonės iš jų Tai jūs išvažiavote iš Lietuvos prieš to? beveik užsibaigė parlamento Užsibaigė. centrinės tarybos. Užsibaigė. Faktiškai užsibaigė Saiberta, ne? Ne, beveik užsibaigė. Okay, ja, dieses ausschneiden und das sollte genug. Nach formavimas. Bus manau gerai. formavimasis. A čia tu kopijavai? Tai tu jau nukopė su žoltė. Nu, tai 250, 30. Tiek vidurio, tiek dešinės formavimasis. Okay. So, Komplett. Ja. Komplett, wie Schauen viel wir diese von Anfang an Blätter? gleich zu Ende. Ich glaube, das reicht schon. Das muss reichen. 40 nochmal. Ja. Ja, wir können jetzt bis 50 sagen. nicht vergessen meine Zeit. Ah, bei dem A. Ah, Tai buvo 24, tai čia bus 250, reikia 250. Čia turi čia. Ne, aš savo skriptą parašiau sąrašyti kiek. Kiek tu sakai reiktų? Čia būtų 230. Hoffentlich nicht mehr als 23. A, tai jau galima ten. Nežinau, ne, galime iki 55, čia kaip bėda. Tik automatas perjungia, tai ten 5 sekundės. Ne, čia viskas. Aš pals Latvijos žiūriu kartais minutę tylą. Jie ne jų taip daug. 3 minutės tylė, ateina žiūriu, kas čia ir tuščia. Kaip tai filė. Aha. 25. Tai tada galima dar. Tai čia išeina tada... Pasakysiu Kacui dar 5 minutės, 5 sekundės trumpai. Tai gerai. Čia 23:20. Taip, tai viskas bus gerai. Jo. Tai tada išeina... Yra, manau. 3 plus 2, 1. Bet tai padenk, bet 7:50. Nutrauk 5-10 sekundžių. Gerai, iki. Šito tai yra gintinė. Gerai. Ne, čia tai nebėda. Tai tada išeina... Čia 23:20, padaryk šitą, parašyk čia 23:10. Okay. 10 Sekunden kurz die Nachrichten lesen. Ah. Alles in Ordnung. Ah ja. 57 nicht da. Okay. Danke. Der Weiß nicht hier, oder? Hallo, Studio 25. A, Herr Girnius, čia aš, Jonas, labas. Tik ką išlėkė, ko nori? Tai jis jau dabar skambik jam jo telefoną. Okay, alles in Ordnung. Okay, now noch jetzt und morning. Ja. Müssen wir was kopieren? Ja, alright. Müssen kopieren from actually from this. Labas rytas, dabar reikia pasakyti. Lietuviams, ja. Ryto programa. Ja. Minuta. Welches Skript kopieren wir? Sunku sąlygomis. Aš labai paprastai naftą tarptautinėmis kainomis reikia pirkti. Pavyzdžiui, didelis tarifus statytų ant visų importų iš Lietuvos, tada Lietuvos prekės tai pabrangtų. Lietuva kitur nerastų rinką, ta po 3 metų sako. O jau buvo vakar. Man laisva diena.
Manevrus. Jo Vitebsko. Finam ir armėnam. Gerokai pablogėjo. Aha. Kai kurie padeda valstiečiams derlių sunešti. O Riazanį paskelbė Solženicyną garbės piliečiu. Nu, jisai ten visai aiškina, kad žinai, mums rusams bus geriau, reiškia, jeigu mes paleisim Pabaltį ir kitas mažas tautas, nes mums tada nereikės jų šert, ką mes tradiciškai visada darėm. Nu, bet tai čia, žinai, šiaip sau, čia tik toks rusų nacionalizmas. Čia gal argumentas tiem, taip, kurie bet tuo paskui, įsitikinę. pavyzdžiui, tas jo, reiškia, toksai, žinai, pranašo vaidmuo, reiškia, jisai čia nesustoja, jis eina toliau, nes jis tokias gilias tiesas, reiškia, žinai, su tokiu autoritetu skelbia, kaip pavyzdžiui, bankai, brūkšnelis, reikalingi. Žinai. Bet reikia įsivaizduoti, kokiai publikai. Su kokiais publika kalba? Su tokiem, kurie nežino, kad bankai reikalingi, dar abejoja. Kam? Bankai nereikalingi, grįžkim prie senųjų, ką ten, komunos idėjų kažkokių. Ne, bet jis prieš nesileidžia paaiškinti, pavyzdžiui, supranti, ar ką nors. Jis tik tai ateina. Solženicyno rezultatų tu paprasčiausiai nepamatytų, nes, reiškia, Solženicynas neleistų emigruoti niekam į jokias. Kodėl? Jis jau dabar nori atsikratyti visų ne rytų slavų respublikų. Matot, tai yra pažangi idėja šiame kontekste. Labai pažangi. Hitleris irgi norėjo atsikratyti visų negermanų. Ne, atsikratyti tą prasme, kad duoti jiem laisvę, paleisti iš kalėjimų. Visai kita. Aš sutinku, kad Solženicynas nėra liberalus demokratas. Jis yra savo, žinot, tos karininkų visokius reikalus. Bet tai panašiai, mūsų akys ir protas nevienodi. Reiškia, guli ant šaligatvio šūdas, tai dar aš tau turėsiu įrodinėti, kad ant šūdas, ne? Tai jau man nebeaišku, kur tas šūdas. Tai dabar ką, visą gyvenimą jau dabar Tai jeigu dabar viską, ką jis padarys, bus viskas teisingai. Ne, bet aš dabar negirdėjau, kad jis būtų ką nors pasakęs, dėl kurių reiktų raukt veidą. Ne, nu, visų pirma, jisai daug ką sako, dėl kurio reiktų raukt veidą, nes pasigi ten, reiškia, yra, žinai, monarchija, rusų tautos lygybė ir kažkas. Beveik visa informacija, kad nors turi ką nors bendro su rytų Europą arba su imperija, tai vien tokių siaurų žinių gal įdomių tik. Tai eikime tada jau